Na va, įsijungia. Paskutinės kelias dienas testavausi GoPro Karma Grip. Aš jį turiu daugiau negu metus kartu su GoPro Karma dronu, bet daug neteko jo dar naudoti, nes tiesiog man jo galbūt netiek reikėjo, aš vis tiek filmuoju su visai kitom kameromis, su akšinkiamais aš nefilmuoju komercinių užsakymų, nors buvo proga daugiau du viešbučiai pafilmuoti praėjimus pirmo veikėjo akimis ir pastebėjau keletą dalykų, kurie man iš tikrųjų, na, šiek tiek suskaudeno širdį. Tai šiandien apie juos ir pakalbėsim. Rupužė, tu kreiva. Horizontas. Ne visą laiką išlaiko gerai horizonto. O jeigu matai, kad horizontas visai yra išsimušęs, tokia atveju reikia kalibruoti. Aš bandžiau per GoPro.com puslapį nueiti support ir ten rasti manualą, kaip man susikalibruoti gimbalą. Nes visus elektroninius stabilizatorius galima kalibruoti. Bet atsivertęs GoPro support puslapyje Karma Grip manualą, nieko neradau, ten tik quick start guide kažkoks. Įvedęs į paiešką YouTube'ai, kur yra GoPro kanalas, ten irgi nieko nėra. Tai mano tokia išvada sega, kad reikia pasieškoti, ką kiti YouTuberiai radė, galbūt žino, ir akurat pilna. Tai aš susiradau labai labai greitą tutorialą, kuris man iš karto pasakė, kaip greitai, paprastai reikia kalibruoti. Na ką aš galiu pasakyti. Fainai, kad GoPro sukūrė Karma Grip, irgi elektroninis stabilizatorius savo kamerytėm. Tikrai fainiau su lazda padaryti krano tipo judesius, perėjimus, bet mes žiūrim, ar GoPro pasiekė savo to tikslo sukurti patį geriausią rinkoje elektroninį stabilizatorių savo kamerytėm. Deja, ne. Manau, kad nepasiekė deja. Šiaip aš esu patenkintas. Man patinka, kad Karma Gripas įkrauna Hero kameras. Labiausiai, kas užstrigo, tai, kad jeigu darai sukimo vaizdą, jis kartais atrodo pastringa, atrodo pergalvoja. Nors tam tikrų greičių galim parodyti ant adomo. Atrodo, kad nuo profilio iki profilio perėjimas yra tikrai neblogas. Bet kai darai greitesnius judesius, automatiškai pradeda kažkur tai, atrodo, sukasi, perskaičio, pastrigo. Ir tai rodo, kad valdiklis nėra tiek gerai išdirbtas. Taigi, produktas man pats patinka, kaip GoPro valdo savo produktus, esu labai nepatenkintas. Iš tikrųjų esu labai nusivylęs, nors esu GoPro mėgėjas, naudotojas, turiu labai daug gerų patirčių. Bet tas dalykas iš gaminto pusės tikrai nuvilia. Taigi, pakomentuokite po šio video komentaruose, kas jums irgi neaišku, kokių dar iškyla klausimų, gal yra kažkokių tai skirtingų patirčių, arba galbūt patys turite irgi savo iš patirties patarimų. Būtinai pakomentuokite, atsakysiu, pabandysim sukurti galbūt daugiau testų, pabandymų ir, kaip sakant, GoPro bendruomenė yra vis dėlto stipresnė negu pati GoPro kompanija.